Pirmiausia, aišku, reikia pasveikinti Lietkabelį su pergale. Tikrai, bent jau tik pradėjo rungtynės labai įspūdingai, paikščio kamuolys, viskas labai labai tikrai parodė su aukštą lygį. Ir tuo pačiu dar iš karto noriu palinkėti sėkmės atkrintamosios Eurocupo. Tai vis dėlto, galvoju, yra didelis pasiekimas Lietuvai, kad jie žaidžia ir tikrai reikia palinkėti, gal išeis toliau, tai būtų iš vis smagu. O dabar, jeigu taip apie mus, tai tikrai pradėjom labai prastai, ypač iš gynybinės pusės, sakau, energija buvo labai, nekalbūt apie taktinius dalykus, pirmiausia, reikia pradėti nuo individualių dalykų. Ir tikrai leidom per lengvai vaikščiot kamuolį, leidom priiminėti, nebuvo presijos, visi klausdavo situacijos metimai, nepakeltos rankos, tai manau tai ir leido Lietkabeliui tikrai tokių gerų procentų atakuoti, bet sakau, čia daugiau iš esmės turbūt reikia prisimkalti, kad nu, neišėjom su to nusteikimu. Aš kažkaip grubiniai galbūt pavyko jos užkurti antrą pusę kitokią truputėlį, buvo tikrai atsirado ir agresija gynyboje, iš karto atsirado kitas vaizdas, bet labai pakišo koja blogas pataikymas turbūt. Galbūt ir nuovargis, nes rotacijos neturėjom šiandien didelės, daugiau žaidėjai žaidė po 30 minučių, tai galbūt tas pakišo koją, reiks, aišku, net sunku dabar tiksliai pasakyti, viską reiks pažiūrėti video. Jų metikai, Morisas Kulame, labai daug kartų metė laisvi, ar kažkai nenusteikimas, nesusikalbėjimas komandiniai gynybai, kas pagrindinės priežastys. Kaip ir minėjau, tikrai nesiginčiu. Iš šono lygiai atrodė, kad tie metimai yra per laisvi, nepakeltos rankos, klausdavo situacijose, neatitinkamai vertinti žaidėjus stipriosios pusės, tai šitas dalykas iš tikrųjų atrodė, ypač pirmoji pusėje, tai tas tik labai krito į akis ir sakau, kažko tai turbūt mes iki galo nesupratom šiandien, kokios stipriosios pusės, tai kažko nepavyko paaiškinti man žaidėjom. Labai greitai, pačioj pradžioj, gal po 3 minučių pakeitėt gynybos sistema, nors ten asmeniškai visai neblogai sekėsi gintis, kokia buvo mintis, kad ūgio trūko, kai šio Oskaras Blikys. Mintis tokia, kad mes jau panašiai ginamės jau eilę rungtynių, tai pasibandėm kaip atrodo, bet nu, labai greitai supratom, kad nesiteisina. Neblogai buvo pasiruošęs Lietkabelis, reikia pripažinti, tai žinojo realiai daugiau mažiau mūsų principus ir buvo gana baudė, bet aišku, dar reikia pridėti ir tai, kad individualiai tikrai nebuvom agresyvus, kaip turėjom būti. Paspaudėt tarpais visai neblogai varžovus, permet keletą kamulių, gal tą spaudimą dar anksčiau reikėjo pabandyti? Nu, tai spaudimą dažniausiai naudoju, kai jau yra kaip pralošinėjai, tai kažkartis, kaip laiminėjai dažniausiai, arba lygiai žaidinės nori rizikuoti duoti pigių taškų, tai galbūt, aišku, gal galima būti truputėlį anksčiau, bet nu, aš manau, ne apie tai čia yra kalba čia šiandien. Nu, jūs minėjai, susižeidė, gal jau aišku, kas jam nutiko? Neaišku, kažkas su pėda, bet nu, tikrai nebuvo Roko Guščio, pirmojo atakoje minėjai iškrito, tai labai apsiaurino rotaciją mūsų, tai greičiausiai galbūt sakau, daug žaidėjų teko žaisti daug minučių, gal tas pataikymas dėl to buvo prastas antroje pusėje. Kaip manot, kokie jūsų šansai patekti atkrintamasis, turbūt kelia tokį pagrindinį savo dabar tikslą? Tai šansai visi nuo mūsų priklauso. Tai faktas, kad dabar, aišku, sudėtinga žaidžiam prieš topinės komandas, visas tokia serija dar rytas laukia, tai nu, ta taška pasimti labai sudėtinga yra. Tai reikia, nu, Lietkabelis gera komanda. Faktas, kad stengiamės, bandėm laimėti, nepavyko. Tai dabar žiūrim toliau, dabar atvažiuoja rytas, vėl ruošimės, bandysim laimėti. Žiūrim rungtynės po rungtynio, o ta lentelė jinai pati susidėlios. Tai svarbiausia, kad reikia žaidimas mūsų gerėtų. Šį kartą vėl ta pati bėda, labai prastas pataikymas, ypač tritaškių. Jūs lygoje pagal tritaškių baudų pataikymą 11 prieš paskutinį vietą, pagal dvitaškių 9 buvo tik šių rungtynių. Ar labiau komandai trūksta metikų, ar šlubuoja psichologija, psichologiškai silpni žaidėjai, kad nepataiko? Ar kitos priežastys? Sunku pasakyti, prieš tai keletą rungtynių turėjom tikrai gerą pataikymą ir buvo ir Baumanis atsigavęs, tai toks dirbom tą linkmę, galbūt iš tikrųjų gal tie žaidėjai nėra tokie, ne visi, tai, bet šiandien ir geri metikai prametė, tai nuo dienos priklauso skirtingai, nežinau, tokio, aš manau, tokio vieno atsakymo ir negaliu aš pasakyti ir turbūt tokio vieno atsakymo nėra, bet nu, faktas, kad laisvi žaidėjai turi mesti ir nu, šiandien pataikymą neturėjom. Manau, keltas tritaškių būtų apvertę galbūt rungtynės antroje pusėje. Okay, it's always tough to play here, and it's always you must be satisfied if you win here against Neptūnas. First half we shoot very well,
and it for sure was not realistic that we'll continue in that on that way. It's problem that we didn't react well when we start missing. We led them too many points from fast break. In that some moments we were very nervous, we didn't control the rhythm, but at the end, like I said, we are very satisfied with that win. Sunku visą laiką žaisti Klaipėdoje, reikia džiaugtis pergalę, pirmoji pusė gerai pataikėm, bet reikėjo taip ir manyti, kad antroji pusė neišliks toks pataikymas, bet neapsiginėm nuo jų greitų atakų, bet sukontroliavom pabaigoje situaciją ir turim pergalę. Daug kartų šį sezoną Lietkabelis turi problemų pabaigoje, kai varžovai spaudžia visoje. Daug kartų Lietkabelis turi problemų, kai varžovai spaudžia visoje aikštėje, kodėl tai nutinka? Full court pressure, Lietkabelis has problems all season long. Why do you think this happens? Yes, maybe. Okay, we make one turnover, but when you make turnover on that against that press, crucial moment, it's like tough, how to say, very hard impression. We practice that, we know our that press break offense, we do that, but okay, right, sometimes we are nervous and we don't take good decision in that moment. Treniruojamės nuo to spaudimo, praradom dabar vieną kamuolį, bet kaip sakė treneris, treniruojamės ir kaip sakant, tobulinam tą. Gediminas Orelikas patyrė traumą, išėjo šlubčiodamas, ar jam kas nors rimto nutiko? Something really bad with Gediminas? He couldn't continue the game, so at the moment we don't know he will make that echo. I mean, those exams tomorrow and we will know something more. At the moment he couldn't continue to play. Šiuo momentu negaliu, kad minus tas rungtynių, rytoj po tyrimų bus aiškesnis vaizdas ir matysim. Želiko Šakyčius, Palgos Petrukas grįžo į komandą, kokia jo sportinė forma? To be honest, I didn't plan put Želiko in the game, it's too early for him. But in that situation, when Orelik is out and Goloman had four foul or three, four foul and in the third quarter, I asked Željko and he said that he's ready and and when I know him, I know his experience, for sure he's totally out of the shape. It was obviously. But somehow with his experience, his presence in the court, he helped us to survive those 5-6 minutes in third quarter. Kaip sakė treneris, neplanavo leisti Želko Šakyčius aikštelę, bet kadangi traumą patyrė Gediminas Orelikas ir keturias pražangas anksti susirinko Gigi Golmanas, tai neturėjo kito pasirinkimo, bet treneris minėjo, kad žino Želko, žino jo patirtį ir tam tikrais momentais jisai neblogai sudirbo.